11 diena, vidurvasaris ir tai puikus metas išnaudoti laisvesnį laiką kelionėms, ypač pažintinėms kelionėms. Pažintinė, ypač gamtinė kelionė, puikiai galimybė atrasti gamtos grožį ir išmokti kažką naujo. Praeiti, pavyzdžiui, miško pažintiniu taku reiškia ne tik mėgauti šviežiu oru ir tyra gamta, bet ir atskleisti miško tam tikras paslaptis. Pažinti augalus, gyvūnus, geologinius darinius ar istorinius objektus. Taigi į kelionę trumpą, bet įdomią. Tad šiandien atvykome į Vainagius. Būtent Vainagių miško pažintinis takas yra vienas iš daugelio Kurtuvėnų regioninio parko pažintinių takų. Jis yra įrengtas Vainagių kraštovaizdžio draustinyje. Ir pirmiausiai takas nuveda ant Vainagių piliakalnio, nuo kurio atsiveria to paties pavadinimo ežero panorama. Tikriausiai griežtai tako schemos nesilaikysime. Tiesiog šiek tiek improvizuosime, daug svarbiau tiesiog pasivaikščioti miško aplinkoje. Šiandien, kaip visuomet, yra graži vasaros diena ir mes atvykome į Vainagius ir mūsų šios dienos tikslas susipažinti su Vainagių miško pažintiniu taku. Ir šiuo metu esame prie Vainagių piliakalnio. Iš tikrųjų įdomus piliakalnis, užlipus ant piliakalnio galima matyti to paties pavadinimo ežerą, tai yra liūninio tipo ežeras. Ir aplink šį ežerą eina pažintinis takas, maršrutas. Jis yra kiek ilgesnis negu 4 kilometrai, iš esmės žiedinės formos maršrutas, ir tikrai ganėtinai įdomus visais požiūriais, gamtinių, istorinių, archeologinių ir panašiai, kraštovaizdžio be abejo. Mes praeisime tuo taku, kaip visada, apžiūrėsime, tikimės, kad pamatysime daug įdomių dalykų, ir žinoma, taip pat kažką apie šį taką papasakosime. Takas beje ir Vainagių piliakalnis miškas yra Kurtuvėnų regioninio parko teritorijoje. Pirmiausia, užlipsime ant piliakalnio. Piliakalnis įrengtas atskiroje kalvoje, iš visų pusių juosiamoje pelkių. Aikštelė iš esmės ovali, pailga rytų vakarų kryptimi, maždaug 45-22 metrų dydžio, įdubusių vidurių, ir šiek tiek platesnių vakarinių galų. Šiaurės vakarų šlaite 1 metro žemiau aikštelės yra 10 metrų pločio terasa. Piliakalnis datuojamas 2 tūkstantmečio pradžia, tačiau reikia pasakyti, kad atlikus žvalgomosius archeologinius tyrimus, kultūrinis sluoksnis nebuvo rastas. Kaip jau sakėme, tai yra kiek ilgesnis negu 4 km ilgio pažintinis takas ir jis yra žiedinės formos maršrutas, prasideda Vainagių kaime ir apėjęs ratu Vainagių ežerą takas grįžta į kaimą atgal. Ėjimo kryptis pagal laikrodžio rodyklę. Tako dalis nuo piliakalnio per šlapvietę. Šita tako dalis eina medinių lentų taku. Vėliau maršrutas driekiasi gerai pramintais miško takais ir miško keliais.
Keliaujant šiuo taku aplink Vainagio ežerą, išties galima susipažinti su įvairiais miško augalais, miško kirtimais, kertinėmis miško buveinėmis, ir pamatyti išties daugelį kitų įdomių objektų. Taip pat reikia paminėti, kad, kaip matėme, kai kurios tako dalys yra rekonstruojamos arba jau rekonstrukcija buvo baigta. Pravartu pasakyti, kad ši teritorija apskritai yra gana didelė, tinka ne tik pasivaikščiojimui pėsčiomis, bet ir dviračiais ar net automobiliais. Sakome, Vainagio miškai yra apskritai Kelmės ir Šiaulių rajonų savivaldybių teritorijose, maždaug 2 km į rytus nuo Šaukėnų, plotas virš 12 000 hektarų, o miškų apaugę 11,5 tūkstančių hektarų. Svarbu paminėti ir tokį istorinį faktą, kad per Lietuvos partizaninį karą miškuose veikė Kęstučio apygardos Lietuvos partizanai. Ko gero, viena įdomiausių vietų yra Vainagio ežeras. Pabandysime prie jo prieiti. Ežero plotas apie 9 hektarus, vidutinis gylis maždaug 3 metrai. Intakų ežeras neturi, vanduo pasipildo iš kritulių ir šaltinių. Šis ežeras, kaip minėjome, liūninio tipo, pakrantės išties labai įvairios. Čia yra tiek žemapelkių, tiek liūnų ir net aukštapelkių. Ežero ilgis iš šiaurės į pietus kiek daugiau negu pusę kilometro, plotis maždaug 300 metrų, altitudė 133 metrai. Kranto linija labai vingiuota, visi krantai yra pelkėti, pietuose išteka upelis Juodupis, tai yra Šonos intakas, Ventos baseinas, o šiaurinėme krante jau, kaip sakėme, įsikūręs yra Vainagių kaimas, o šiauritinėje pakrante yra Vainagių piliakalnis. Žinoma, ežeras natūraliai apaugęs pelkinė augmenija, aplink gausų pelkėtų miškų, todėl žinoma svarbus tiek biologiniai įvairoviai, tiek apskritai kraštovaizdžiui būtent šiame regione. Viskas tiesiog siūbuoja, liuliuoja, tikras liūninis ežeras. Gal neprasmeksim. Viskas va taip. Pasivaikščioję taku dar apžiūrime ir poilsiavietę, būtent čia yra Vainagių girininkijos rododendrynas. Tai nedidelis rododendrų parkas šiame kaime. Rododendrynas yra papildoma lankytina vieta, žinoma, šalia visų populiarių Kurtuvėnų regioninio parko maršrutų. Tai išties puikiai vieta pažinti ypač retesnius augalus. Žinoma, labiausiai pavasarį ar pavasaros pradžioje, kada rododendrai gausiai žydi. Ir kaip matome, čia taip pat įrengta poilsio aikštelė, galima tikrai praleisti gerai laiką.
Na, taigi grįžtame į kaimą, praėjome tikrai nemažai, kur kas daugiau nei pats pažintinio tako ilgis. Ši trumpa kelionė, tai kelionė, kurioje ne tik eini, bet ir atrandi, stebi, įsiklausai. Taką įveikėme, patyrėme skirtingas gamtos nuotaikas, nuo tylių miško glūdumos kampelių iki pelkėtų pakraščių. Čia pabūti reiškia sulėtinti žingsnį, susilieti su aplinka ir dar kartą prisiminti, kiek daug vertės slypi mūsų pačių krašte.